Sveiki visi, aš esu Andrius Talžūnas, čia mano draugas Artūras ir mes esam Pildyk vlogeriai. Vieni iš keturių, iš penkių. Nu ir čia yra mūsų Altspace ofisas. Dabar to kortelė. Dabar, Andriau, aš tau noriu perduot kortelę. Kokia čia kortelė? Kurias jis mato. A, čia Pildyk. Nes mes dabar jau Pildyk vartotojai. O turit kažką aštraus atsidaryt? Ne? Neturit? Žinok, nelabai. Tai šiandien mes jums aprodysim mūsų ofisą. Prašau. Čia mes dirbame. Čia yra Artūro ofisas. Jokauju. Čia dabar yra patys didžiausiai staircase'ai, kuriuos aš kad nors turėjau savo ofise. Ir dar ne viskas, žinokit, mėlyjei. Po tokio didelio workout'o būtinai reikia užeiti į dušą. Andriu, čia moterų. Oi, ten vyras. Aš čia jau reikia. Čia kaip tik yra dušai. Užeik operatorę Lauritą. Čia dušas va. Labai galit nusprūs, gerai einam, ne čia kažkas jau. Ja, galite dušas. Ačiū. Taigi, užeikime, turas tęsiasi. Čia visi rimtoniai labai dirba, tai netriukšmausim. Tai ir viskas. Labai daug žmonių. Grįšim vėliau į tą vietą. Čia po dešinį matome Viktoras klausosi muzikos. Gal Viktoras? Ne Viktoras visai. Ir turime čilinimo laiptus. Čia vakare galite ateiti paklausyti live performance of Artūras, jis dainuoja. O čia jau visi žiūri, pažiūrėjom kaip visi mus žiūri. Riedlentė. Kaip jums sekasi šituose patalpose dirbti? Siaubingai. Kodėl? Labai daug žmonių ir visi... Ne, filmam jo, jo jums siaubingai čia. Jis žinoma jokauja. Čia kas 3 metrus longboardai. Pasakyk, kad kaip serialo pavadinimai mitinimai. Man atrodo, mes trukdom, tai pasakysiu tiesiog, kad visi šitie kabinetai yra pavadinti pagal serialus. Pavyzdžiui. Vienišių kambarys. Žinom. Jeigu tau bloga, tau negera, tai greičiau. Miroslavai, mes čia pagailėsim. Miroslavai pasakė. Oi, ar tu? Mes čia pagailėsim. Iki savo, šitą ir nežinojau. Ateik, prigulkai. Čia tams labai. Pa, atei. Čia kai su... Kaip romantiška. Čia ne, čia tai šitas skirtas, kai jis nori skambuti kažką. Čia kol rūmas, jo. Ai, teisingai. Dar jis neįsidėjo kortelės. Tai negaliu skambinti. Bet fakt, Pildyk yra labai gera kortelė. Matot, reikia morti. Friends, mano maksimiausias. Mes turim VR? Taip. Vaik tu. Ateikit į terasą, geriausia daly. Čia pagaliau galim rėkti. Pala, nesimato tavęs visai. Ką daryti, kad matytumėsi? Nes aš labai nudegęs. Pažiūrėkim, koks aš nudegęs. A čia mūsų? Taip, parodysim dabar, kaip mūsų atrodo darbo diena. Vienas, du, trys. Po sunkios darbo dienos. Dabar grįžtame į mūsų pagrindinį ofisą, kur mes praleidžiame daugiausiai laiko su Pildyk vlogeriai. O jeigu pasakyčiau, kad dabar nefilmavau visą laiką? Oh, hell no! Jekauju. Va čia va, va. Matote? Kas parašyta? Pildyk. Tai užėkime. Kaltą atrakinai.
Aha, o kasgi čia toksai? Labas dienas. Kita pusė Steam Medios. Čia biškai kol kas netvarkingai pas mus, bet mes turime Miroslavą. Turiu. Aimekus du. Turiu. Fonus. Turiu. Rožinis. Svarbiausias. Baltas. Juodas. Žalias. Kol kas matosi, kas tik video filmavo. Ir tai ne prie fono. Turim profesionalų apšvietimą. 1, 2, 3. Turime veidrodį, kur čia bėga šokoladinis fondiu. Parodik. Dabar nebėga, nes nieks nemoka jungo. Ai, jo. Tada yra... Lauros kompas ant žemės. Čia Lauros kompas. Čia mes filmavome Visperį, kurį gali pamatyti irgi video. Parodik čia. Čia va. Ten. Ten? Taip, va čia. Va čia video, Lauros Visperis. Aš irgi ten buvau, labai jokinga buvo. Turime gaming station PlayStation. Čia vėjavakis, jeigu būna, tai jis va tai va, sėdi visą laiką ir va toksai va. Turime mūsų logotipą. Pildyk. Lentelės čia... Lentelės? Pintelės. Čia žmogus bėga va. Atėjo pas mus naujų siuntinių, tai kaip tik norėjau išpakuoti. O kas? Jis irgi čia šmantikas. Ką tai gali reikšti? Tai gali reikšti karą. Pamatysit kitam video kažką gerą. Turime dar vieną šautuvą. Čia talžūnas šiaip pasakė, galite nerf šautuvų biškį nupirkti, sako. Tai nuėk į krepšelį įdėsi, tai įdėjau visus. Bet visai fainas tas talžūnas, ne? O, nu jo, visai nieko šiandien. Nu, va, būna geras, jo. Nu, tai čia dar vienas šautuvas. O, va, kiek šautuvų. Turėsim. Ką mes tai darysim? Du ir dar, kiek čia, 3, 4 šautuvai. Galiu klausimą. Nu. O kas viską balys dabar? Tai kas paskutinis gal išeis iš ofiso, tas ir tvarkys. Čia virtuvė labai daug. Parodyk žmonės, čia turas vyksta. Pataisi aparatą? Baikit, čia nefilmuokit, čia negalima nieko. Čia filmuok mane. Čia labai piktas direktorius. Boss, big mama. Galvoju, reikia nuvažiuoti prie jūros. Atvažiavam. Ai, jėsa, aš atsiminiau, sorry. Nu. Tai čia virtuvė? Palauk, nu gerai. Aš norėjau indą pamatyti. Pažiūrėk, tai. Va, dirba. Palauk. No, Laura, no. Dirba. Gerai, tuoj. Čia atėjo šunis pavedžioti. Mūsų video žvaigždė. Esam neįlašuo ir iš karto busi. Čia dirba žmonė. Ir čia irgi va dirba. Tai kol visų neužknysam dar grįžtame namo. Ėm. Galėt reikim. Oi. Oi, palėčiu. Tuo ir užbaigsime šį video. Ačiū, kad žiūrėjot. Visą gerą.